Da, vakar pirštą įlindu, jau šiandien į pirštą. Bet jau kaip suvėlė vėjas, naktį pirštą. Aš po to jau iš viso įsivyniojau į tą skarą. Thank you.
Ai, stvar? Tupa si še. Žmona lengviau lipo, ne gintarai, negu vyras. Aš tau uždėsiu kuprinę, fotoaparatą, kamerą. Ne, bet aš iš vis tas mano grakštumas kitas. Palaukis jis. Palauk, tu Coca-Cola. Pasakyk, kad švenčiam jūsų vestuvių 17 metais čia. Na va, jau ir pasakai. Tai va, laimės jūsų šeimai sėkmės, meilės ir ilgų, ilgų laimingų gyvenimų. Gerai. You are driving this. Yeah. Very bumpy. Yeah. Ah, you. Good. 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 Good